šiais krepšininkais svarbu, kaip tvarkysi Šiauliai, nes jie užima 9-ąją vietą pagal atkovotus kamuolius. Paskutinėje pozicijoje tik Lietkabelis, o čia dėjimus iš viršaus. Vladislavas Koreniukas krauna kamuolį iš viršaus. Paskutinių sekundžių, nepaisant to, jog nugalėtojas jau seniai. Abejonių niekam nebekelia Šalenga. Link krepčia Šulskui, šis čia Pukaičių Vytautai. Per Šarakauską. Štai taip, Vaidas Šepukaitis švyturio arenoje atsižymėjo kaip reikia.